Aš galiu tokį neįskaitai pranešimą trumpą. Toks, žinai, nu irgi va, horror filmas, žinai. Tai čia visi, manau, esam su tokiais dalykais susidūrę. Ir kas mane pažįsta ir matė bent porą kartų su kompu, tai žino, kad mano sulūžę lankstai buvo laptopo, kokius, nežinau, 3 metus gal. Ir aš bandžiau ten ir, nu, o esmė, kad išlūžę šitie iš plastiko, nu, tos, kaip čia, veržlytės pasiklyjuojama. Tai aš bandžiau klyjuoti vieną kartą ten su spec klyjais tokiais, pas vieną klientą, kur klyjuoja detalės iš stiklo plastiko. Nepaėjo, tiesiog iškrito velniop viskas ten iš pirmo karto. Paskiau Makerspace'e bandžiau klyjuoti po kokių pusės metų ar metų tipo epoksidkė. Nu, bet irgi tas pat rezultatas nieks ten. Aš ir ten nusiriebalinau viską sąžinį, išmaudžiau tas detalės, ten visokius skidiklius ir viską, ten nieks nevaiko, nėra variantų. Tai čia matosi dar visokie, nu, iš po tų darbų likučiai ten, nu, tokia, tiek mažai vietos, o šitiek visko ten, žinai, nu, ir neveikia, nu, tai ką man daryti, ta prasme, eina kažkas stalu su uodega, paukšt per monitorį ir tas nudrimbant lavo, žinai, tai. Tai va, tai kažkurią dieną labai susiparinau ir ėmiau ir, nu, čia aišku, rėmelis sulūžęs, nes tas lankstas, nu, žinai, nu, tiesiog, vat. Aš paskui atleidęs varžtus padariau, kad tas lankstas bent jau nelaužytų to rėmelio, bet, nu, vis tiek, jau buvo post factum. Va, nu, va, iš vidaus čia aš jį subintavęs, tą rėmelį, nu, toks, padariau šitai. Pagražiau keurą ir susukau varžtai. Nu, taip kaip aš mokau. Nes jau man baigės variantai. Aišku, bet atlaikys tikriausiai 3 kartus ilgiau, negu originaliai sugalvota buvo. Tai tas kompas jau kokį 10 metų gyvena ir taip jau jis gyvena 5 kartus ilgiau, negu sugalvota. Bet jis man veikia, jis mano braižymas visus paveža, nu tai ką man įkei, žinai. Tai va šitaip iš išorės atrodo. Nu, ta prasme, čia bet kokiam normaliam žmogui šitas kompas yra metamas lauk. Man ne, nes tai mano funkcijas atlieka. Nu, visio, ir gaunasi taip, kad, žinai, pas klientą šitą kompą, kaip išsitraukia, tada būna įvairių žvilgsnių, žinai. Bet, nu, porą dienų praeina, visi pripranta, visio, žinai. Tai va, toks mano nepranešimas.